Sveiki, esu Eurocos konsultantė Aistė. Eurocos profesionalių skyriuje galite rasti aukščiausios kokybės bei žymiausių prekinių ženklų prekes, kurias rekomenduoja Ispanijos, Italijos bei Prancūzijos profesionalūs kirpėjai, stilistai bei visažistai. Ir nors Eurocos profesionelių kategorijoje yra virš 1300 profesionalių priemonių, šiandien pristatysiu keletą iš jų. Kintai kokybė ir patikimumas. Tai puikiai tiks moterims, kurios siekia išsaugoti puikiai atrodančius plaukus. Kint sudėtį sudaro argano aliejus, vynogių kauliukų aliejus, makadamijų riešutų aliejus bei kukui riešutų aliejai. Išmėginkite Kint priemonės ir įsitikinkite jų kokybę. Dermatologų sukurta linija Jonzac iš Prancūzijos. Ši linija orientuojasi į odos priežiūrą, jos sudėtį sudaro šaltinio terminis vanduo iš 1850 m gylio esančio rezervuaro pietų Prancūzijoje. Šaltinio vanduo ramina, atgaivina odą. Tai puikiai tiks jautriai, sudirgusiai bei net atopinį dermatitą linkusiai odai. Jonzac yra ekologiška bei sertifikuota kosmetika. Na, o siekiant išlaikyti nepriekaištingus nagus, rekomenduojame vokiečių gamybos Pink Gelac. Su šiais lakais turėsite nepriekaištingai atrodančius nagus lyg ką tik iš salono, net neįdami į saloną, taip sutaupydami ir pinigų, ir savo laiko. Na, o vyrams, ieškantiems profesionalios, kokybiškos, vyriškos kosmetikos, mes siūlome Man Cave. Man Cave yra Didžiosios Britanijos kompanija, kurioje nėra sulfatų, parabenų, naftos gaminių. Jie puikiai tinka veganams, taip pat ši kompanija netestuoja savo priemonių su gyvūnais. Ji padės pasirūpinti vyro kūno bei veido oda, plaukais bei barzda. Profesionelių priemonių asortimentas – tai mūsų Eurocos tinklo išskirtinumas. Tad visada laukiame jūsų, mūsų Eurocos parduotuvėse, kur kiekvienas ir kiekviena išsirinks sau tinkamiausią grožio bei kosmetikos priemonę už patrauklę kainą.